Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė ponui V. Ir jūs, ponus V, norite sužinoti, tiesiog sakote apie savo ateitį. Labiausiai jūs domina santykių ir finansų sritis. Todėl aš apžvelgsiu maždaug metams į priekį visas gyvenimo sferas. Ir jūs žinosite, į ką jums reikėtų atkreipti dėmesį, kur jūs lydės sėkmė, kur reikėtų ypatingai susirūpinti. Taigi, 12 jūsų gyvenimo sferų ir tuoj žiūrėsime. Kur pliusai, kur minusai, kur gali laukti problemos, o kur jūs lydės sėkmė. Taigi, pirmiausia, jūs pats, jūsų asmenybė. Iš karto yra moteris, jūs matyt galvojate apie kažkokią tai moterį. Gali būti buvusiaja šiuo metu, gal jūs veikia kokia moteris, arba per ateinančius metus jūsų kelyje vis vien bus moteris ir jūsų nuotaika, ir gal net sveikata, ir daug kas. Jūs tiesiog pats, jūs kaip žmogus, kaip jūsų ego, labai jūs jausite įtaką moters. Tai aš įtariu, kad vis dėl to moterį, merginą, jūs rasite ir kaip prašote, bijote likti vienas, vienas jūs neliksite. Vis vien jūsų kelyje moteris atsiras. Toliau, finansai. Įdomu, dar viena moteris. Taip, įdomu, dvi jau moteris. Labai moteriška energetika. Galbūt apskritai iki šiol, vat, nežinau, kas jūs augino. Ar jūs turėjot tėtį, senelį, brolį, ar jūs labiau supo moteris. Nes dabar ateinantis metai, vat, moteris, iš karto vėl moteris. Žinot, toks pojūtis, kad jeigu šalia bus tinkama moteris, tai net ir finansai jūsų, tiesiog priklausys nuo moters įtakos. Toks jausmas, jeigu moters nėra, tai ir finansus jums neįdomu išdirbinėti. Jeigu moteris yra, atrodo daugiau energijos ir finansams uždirbti. Vertė. Vertinga moteris jums gali atnešti finansų. Ne tiesioginė prasme, kad jinai jums duos finansų. Tačiau jinai gali suteikti jums daug energijos, pakylėjimo ir geros nuotaikos į užsidegimo ir noro tuos finansus uždirbinėti. Bet kokiu atveju antrą kortą padėjau finansinę, vadinasi, jūsų gyvenime finansų bus. Finansų bus per tą laikotarpį. Dar žinot, ką čia gali rodyti? Kiek jūs finansų leidžiate arba galite sau leisti paskirti moteriai, kai su jie susipažįstate, tiesiog rodydamas jai dėmesį, kiek jūs išleidžiate finansų turite įvertinti. Toliau žiūrėsiu jūsų artimą aplinką, artimus kontaktus, artimus keliones, aplinką, bendravimą žmonės. Rodo jūsų šeimą arba jūsų kolektyvą kažkokį, kuriame dirbate. Kažkokį stiprius žmonės šalia. Stiprius, pasiturinčius. Žodžiu, visai nebloga jūsų aplinka arba žmonės, su kuriais bendrausite dažniau, susitiksite labiau. Tokie arba, sakau, šeima artima arba žmonės, kurie pasiekia už jūs daugiau, turi už jūs daugiau, uždirba už jūs daugiau. Tai yra labai gerai, nes jūs galite į tokius žmonės lygiuotis.
jeigu mes pakliūvame į aplinką, kur už mus žmonės yra pranašesni, tai yra geras signalas. Vadinasi, ir mūsų pačių laukia geri laikai. Žodžiu, nebijokit niekada būti tarp stipresnių, tarp sėkmingesnių, tarp turtingesnių, tarp laimingesnių. Tai jums tik į naudą. Toliau žiūrėsiu tokią sritį, kuri susijusi su jūsų kasdienybė, buitimi, turtų, nekilnojimų turtų, namais, ten, kur jūs gyvenate. Na, per ateinančius metus nenusimato matyti nekilnojimo turto pirkimas. Ir jums reiktų ypatingai atkreipti dėmesį, kad jūsų neapgautų kažkas. Kažkas, ką jūs laikysite įprastu ir tradicišku dalyku, jūs galite apsirikti. Per ką tai gali būti? Per finansų laukimą. Jeigu jūs tikėsitės, kad kažkaip tai, ar ten jums kainą nuleis, ar ten jums skolą gražins, o geriausiai neskolinkit, dar čia yra taip, kad jūs taip neramiai lauksite finansinio stabilumo, atsargiai su paskolinimais, atsargiai su investicijomis, atsargiai su, žinot, netgi artimieji žmonės gali jumis naudotis, o ten daug pinigų, apmokėk, paskolink, priimk gyventi, ten, suprantat, pasirašyk su manim kartu kokią nors nuomos sutartį, kad man būtų lengviau. Atsargiai su tokiais dalykais ir ypatingai su žmonėmis, kurie kaip tik kelia pasitikėjimą iš pradžių jums. Todėl turėtumėte būti, va čia tokiose finansiniuose dalykuose griežtas, kad nenukentėtumėt. Tiesiog, kad nenukentėtumėt. Nes paskui ilgai nuobodžiai lauksite savo prarastų pinigų ir per šitą laikotarpį nesulauksite. Toliau, dėl jūsų romantiškų santykių. Žiūrėkime, kaip atrodo romantiški santykiai per ateinančius metus. O, labai daug galvosite, kas buvo praeityje, po to galvosite ir svajosite apie ateitį, bet jūs žinot, atkreipkite dėmesį štai ką. Korta rodo viltį, tai yra žvaigždė, ir kuri nukelia įvykius. Labai greitai, kaip norėtumėte, antros pusės nerasite, bet kaip sakau, korta žada gerą ateitį toj srity, tačiau negreitą. Dar ką norėjau pasakyti, pagal šitą kortą jūs žvalgotės kartais į jums nepasiekiamus objektus. Ką tai reiškia? Jūs galbūt žiūrite į... Pagalvokite, ar jūs jaučiate lygį, kuri moteris jums yra pasiekiama ir kuri yra jums nepasiekiama, kuri yra tinkama jums į porą ir kuri yra netinkama jums į porą. Jeigu jūs norite pasiekti moteris, kurios yra toli nuo jūsų ir išviečiate gražiai kaip žvaigždės, tačiau jums jos yra nepasiekiamos, tada jūs pats turite kelti savo savivertę ir kažkom tai būti daug vertingesnis, kad jūs jas pasiektumėte. Kitu atveju jums reikia pergalvoti, ar apie tas moteris svajojate, kurias galite pasiekti. Suprantat? Gali kortos duoti tokią užuominą, kad reiktų realistiškiau rinktis ir realistiškiau vertinti savo galimybes. Tai yra savo. Va, koks jūs pats esate? Ar jūs labai išsilavinęs? Jeigu jūs esat labai išsilavinęs, tada jūs galite labai ir išsilavinusią moterį imti. Jeigu jūs esate labai prisižiūrintis savo išvaizdą ir kūną,
Tada jūs galite pretenduoti į moterį, kuri yra labai prisižiūrinti savo kūną. Jeigu jūs esate, na, žinau, turite intelektualius ir turtingus artimuosius tėvus, giminaičius, tada jūs galite taip pat pretenduoti į moterį merginą, kurios taip pat giminė yra, sakykime, aukšto socialinio sluoksnio. Jeigu jūs turite aukštas darbe pareigybės, tada jūs galite pretenduoti moterį, kuri taip pat yra karjeristė. Jeigu jūs turite daug turto, tai jūs taip pat galite pretenduoti moterį, kuri turi to turto. Suprantat, ką aš noriu pasakyti? Reikia jausti, kokiam socialiniam sluoksnyje esate pats. Ir iš to paties socialinio sluoksnio rinktis savo moterį. Net ne iš socialinio, aš jau ir pasakiau, netgi išvaizdos gali būti ypatumai. Ir taip toliau. Todėl, jeigu jūs pats suprantate, na, pavyzdžiui, jeigu jūs esate žmogus koks nors su paprastom, lietuviškom, kokiam nors dar kaimiškom tradicijom, tai jums nereikėtų žiūrėti į moteris, kurios siekia gyventi dangoraižiuose, dėvėti tik dizainerių rūbus, gerti brangiausius kokteilius ir taip toliau. Vadinasi, jums tokia moteris tiesiog netinka. Ir jums nereiktų gaišti laiko ir koncentruotis į tokias svajones. Galbūt jūs todėl ir nesutinkate moters, kad jūs aplink neapsižiūrite, kad aplink jūs yra galbūt pilna vertingų moterų, kurios jums tinka, bet jūs jų nepastebite arba joms neparodote dėmesio. Tiek su tais romantiškais santykiais. Dabar jūsų kasdienybė, rutina, darbas, tarnyba, kaip ir viskas gerai. Bendrai paėmus, neatrodo, kad jūsų gyvenimas būtų labai blogas. Po to žiūrėsim jūsų psichologinę būseną. Galbūt jūs daugiau nesusitvarkote su savo emocinė būsina ir iš tikrųjų neįvertinate savo situacijos ir ją vertinate labiau nepalankiai, negu jinai yra. Nes rodo, kad jūsų kasdienybė yra tokia, kokia kiti gal net pavydėtų. Kita vertus, atkreipkite dėmesį. Aš nesakau, kad jūs, bet kartais šitoje kortoje yra parodytas linksmybės ir alkoholio vartojimas. Žalingi įpročiai kartais parodomi. Tai jeigu jūs jų turite arba esate juos linkęs, tai jums reiktų apie tai susimastyti ir sustoti. Jeigu ne, manote, kad jūs žalingų įpročių neturite, tai tada jums yra reikia tvarkytis tiesiog su savo mintimis. Jūsų, reiškia, situacija nėra tokia bloga, tiesiog jūs norite to, ko jūs atrodo neturite. Nors iš tikrųjų jūs nenorite pamatyti šiuo metu tai, ką turite ir dėl ko galite būti laimingas. Vat jums yra trūkumas. Norite daugiau pinigų ir norite kažkokios labai jau išvaizdžios, nepasiekiamos damos. Na kągi, galbūt ir pirmoji korta, kad visa esybė, gal jūs esate įsižiūrėjęs ar įsisvajojęs apie kažkokią moterį. Iš tikrųjų, realybėje nematote, sakau, šalia esančių puikių moterų. Žiūrėkime toliau. Sakau, bet kokiu atveju jūsų gyvenime bus moteris. Taip. Jūsų sutartis bet kokios arba konkurentai. Sutartis, viskas atrodo pozityviai, tik tai dar kartą atkreipiu dėmesį su jūsų namais. Ten, kur jūs gyvenat, su kuo jūs gyvenat, ar jūs
nuomojat ar kažkas, vat, ir su artimaisiais, su kuo artimais dar bendraujat tokiais žmonėm iš savo tėvynės. Sakau dar kartą, vat čia yra įspėjimas. Įspėjimas. Žmonės, kuriuos jūs laikote labai artimais arba draugais, labai atsargiai, kad jūsų neišduotų, neapgautų. Ypatingai sakau, nesiskolinkit ir neskolinkit pinigų. Gerai, šitas rytis dabar, sutartis, diplomatiniai dalykai, partneriai, įsipareigojimai. Jums labiausiai žino, kokie įsipareigojimai rūpi, emociniai meilės įsipareigojimai. Ir jūs labai nervint situaciją, kad tai neįvyksta greit. Ašgi įspėjau, greit to nebus. Greit to nebus ir aš pažiūrėsiu, kokios yra priežastys, ką daryti, kad teisingai sukurti santykius ir kad tai būtų galbūt greičiau. Ne tiek, kad svarbu greičiau, kad sutikt geriau pasirinkti savo žmogų, su kuriuo jau tada santykiai galėtų būti stabilesni. Dabar ekstremalios situacijos. Galite pajausti jūs spaudimą iš kieno nors, gal, pavyzdžiui, iš darbdavio. Bet kita vertus, korta yra gera. Jūs galite per savo jėgą, valią ir užsispyrimą pasiekti daugiau negu tikitės. Ir ekstremaliai stipriai kitaip pakeisti savo gyvenimą ir tapti laimingu. Bet jums reikia įdėti daug pastangų. Gal daugiau pastangų negu įdeda kiti. Gal jums atrodo, kad kiti lengvai gauna ir pinigus, ir moteris. Jūs galite irgi visą tai gauti, tačiau pastangų turite įdėti daugiau negu kiti žmonės, na, kurių pavyzdžių jūs norėtumėt sekti arba kurių vietoje jūs norėtumėt būti. Tai jums reikės pastangų įdėti daug daugiau, kad kažko panašaus pasiekti. Todėl, jeigu esate pasyvus, ramus žmogus ir laukite, kad kažką šiaip savo likimas jums dykai pamėties, taip nebus. Reikės įdėti daug, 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 daug darbo, laiko, kantrybės, pastangų ir valios ir užsispyrimo. Bet galite, sakau, pasiekti daugiau, negu įsivaizduojate, net pat save nustebinti. Toliau jūsų emocinė būsena, filosofinė, nu ir vėl meilės reikalai. Meilės reikalai, viskas eina per emocijas. Taip, kad pasitvirtino kortos, aš matau, kad jūsų iš esmės gyvenimas nėra toks blogas, tik tai jūs nebesusitvarkote su savo emocijom. Labai norit meilės, labai norit šalia moters, labai gal ten jau norit šeimos vaikų ar kažko tai tokio panašaus. Va, kas jums, ką jūs galvojat, ko jūs meldžiat, ko jūs tikitės, kad pagaliau bus va, tie santykiai, bus intimus santykiai, bus jausmai, bus moteris. Taip, jūsų ilgalaikiai tikslai, karjera, profesija. Rodo tradicinius dalykus iš vienos pusės, kas įprasta ir tradiciško. Tai galite tos karjeros siekti, bet kortu tokia yra, kuri rodo mokslą. Gal jums reikia pagalvoti apie mokslą, gal jums reikia pasitobulinti, gal reikia seminaro, gal reikia dar kažko. Plius korta, žinot, su kuo dar susijusi, su, kaip sakiau, tradicijos, čia gali būti net vestuvės. Tai gal jūsų vat, ilgalaikiuose tiksluose, tai reiškia, noras jums gal jau yra sukurti šeimą. Plius šitoje kortoje yra kažkoks tai jūsų globėjas ir patarėjas, kuris gali jums patarti. Beje, jūsų gali reputacija būti labai gera, gan gera. Socialinis statusas jūsų gali pagerėti, primenu, įdėjus daug pastangų. Žinot, tokie ilgalaikiai tikslai tikrai gali privesti prie santokos. Nebereikalo santokinė korta krenta.
Taip, kad jeigu atsakant į jūsų klausimą, kad jūs, nu, teiginį, kad jūs bijote likti vienas, jūs neliksite vienas. Jūsų ateityje, čia jau ilgalaikiai tikslai, toliau negu už metų. Taip, gali būti santoka. Taip, toliau. Jūsų sociumas, kas jūs supa. Kažkaip tai jūs pats krentate. Gal jūs mažai bendraujate kokiose bendruomenėse. Gal jūs nesireiškite per daug kokiai socialiniai terpiai žmonių ten bendruomenėse, grupėse. Kažkaip vengiate galbūt viešumos. Vengiate save reklamuoti. Bet čia pagal stichiją vat, esate jūs pats. Atrodo lyg jūs viena su savimi sudarote socialinę terpę, nors pasaulyje pilna žmonių, pilna grupių, pilna organizacijų, pilna bendruomenių, pilna visur, visko, kur galima jungtis, bendrauti, keistis mintimis, informaciją, gauti patarimų. Taip va. Artimi, kas, o gal jums ir nelabai reikia, gal jūs tiesiog atsiribojate, kadangi artima aplinka, kuri jūs supa, tai gali būti ten bendradarbiai, kaimynai, dabartiniai, dar kažkas jums jų pakanka. Tik tiek, kad pačiuose namuose arba jūsų tėvynėje likę žmonės, ar kokie nors vaikystės draugai, atkreipkite dėmesį dar kartą. Gali jūs kažkaip išduoti, apgauti, pakišti koją, kažką sugadinti. Va. Taip. Paskutinė sritis, tokia karminė sritis. Vėl moteris, moterų kompanija. Žodžiu, labai smelkėsi visur. Ir vėlniukas, jūsų yra troškimas, geismas ir troškimas turėti moterį. Va, kas jūs ir varo pirmin arba tempia atgal. Bet aš sakau, yra tokių momentų, kurie rodo, kad ne, nu, neliksite vienas. Tik tai dabar aš pažiūrėsiu, ką jums reikia daryti, kad sutikus moterį, santykiai būtų sėkmingesni arba sėkmingi. Kur yra klaidos ir ką jūs darote ne taip. Ką reikėtų atkreipti dėmesį? Ar jūs apskritai suprantate moterį? Pirmiausia, jūs norite šansų su ja. Ir kur tai yra gera, jinai rodo, kad šansas bus. Kad jūs netgi nusiteikęs galbūt jai ir kokį sužadėtuvių žiedą dovanoti ir taip toliau. Jūs norite, bent jau jūs nusiteikęs, nusiteikęs daryti viską. Gerai. Kad nusiteikęs, tai gerai. Į ką jums reiktų atkreipti dėmesį? O, tokia greita giminės korta. Reiktų atkreipti dėmesį, ką moteris sako ir ką jūs sakote jai. Tai. Aha. Įvertinti. Teisingai įvertinti, apie ką aš jau sakiau. Teisingai įvertinti, kokia tai moteris, kokia tai mergina. Atidžiai jos klausytis, ką jinai sako. Taip, susirašinėjimas labai svarbu, kad jūs save mokėtumėt pateikti, gerai pateikti, kaip su jie bendrauti. Ar jūs mokytės, domėjotės kažkuo? Galbūt jūs tik kaip pavyzdį matėte ten mamą, kažkokią giminaitę, kažkaip kaip jinai elgėsi. Bet jums reikėtų dar skirti laiko ir pasidomėti, kuo moters psichika, elgesys,
skiriasi nuo vyro. Tai yra kardinaliai skirtinga. Na, pavyzdžiui, jeigu vyras supykęs nori pabūti vienas, tai moteris priešingai. Jinai nenori būti viena, jinai nori, kad ją apkabintų, kad su ja pabūtų, net jeigu moteris šaukia į šalin, negalima į šalin. Tai va tokie, arba jeigu moteris ten pradeda be sustojimo kažkokius priekaištus sakyti ir problemas, tai nereiškia, kad jūs esate kaltas. Vat reikia žinoti tam tikrus moteriškus ypatumus. Reikia tiesiog jos išklausyti, apkabinti, net jeigu nesat kaltas, atsiprašyti ir pasakyti, kad jūs viską dėl jos padarysite. Tai va, yra tokių niuansų, kurių vyrukai nežino ir mėgina tokiose situacijose elgtis su moterimi taip, kaip norėtų, kad su jais elgtųsi. Rankate? Na, pavyzdžiui, dėl kokio nors pagalbos prašymo. Moteris irgi nesupranta, kad vyro reikia pagalbos prašyti tiesiogiai. Joms atrodo, kad jos, kad vyrai ir šiaip turi suprasti, ką jos galvoja. Ir šiaip jie turi suprasti iš kažkur tai, ką jos nori. Iš tikrųjų, taip nėra. Kadangi moteris kalbasi jausmais, o vyrai tiesiogiai paraidžiui, jie be potekščių ir užuominų kalbasi. Tai va čia, aš nenoriu vardinti, jeigu jums pačiam yra noras, bus noras, ir jūs iš tikrųjų norite sukurti teisingus santykius, pažinti moterį, kaip su ja reikia elgtis, tai jūs galite paieškoti informacijos ir tikrai susidursite su begale atradimų ir labai pakeisite požiūrį apie tai, kaip jums atrodo, kad moteris yra panaši į jūs. Nieko panašaus. Viskas yra beveik kardinaliai priešingai. Tai va, toks dar yra momentas. Toliau. Aha, praeitis, konkurencija ir pavyduliavimas, jeigu jūs turite pavydo jausmo ir knieti jums kažkokią tai priekaištą pasakyti, tai atsikratykite šitos savybės, nes nepasitikėjimas savimi ir jūsų galbūt žema savivertė toj pat sugadins bet kokius naujus santykius. Na taip. Ką jūs darote gerai pažintise su moterimi? Man toks pojūtis, kad jūs labiau daug ką darote negerai. Jau netgi susirašinėjimo, įsimylėjimo laikotarpyje jūs kažką tai darote negerai. Yra kažkoks nesusikalbėjimas. Jūs turite visiškai keisti taktiką, bendravimo metodiką. Dar kartą sakau, ar jums būtų gerai pasidomėti, gerai pastudijuoti, kaip su moterim bendrauti, na žinoma. Jeigu norite sukurti laimingus santykius ir prieiti prie šeimos idilės, jums būtina mokytis, skaityti, klausytis. Gi dabar pilna yra knygų, pilna YouTube kanale visokiausių lekcijų, įvairiom kalbom, kuom skiriasi vyrai nuo moterų, kaip bendrauti su moterim mergina, kur jūsų klaidos, ko reikia daryti, ko nedaryti. Tai va. Pasikausti kitų žinių, nes matosi, kad kortos sako, jūs darote kažkokias tai klaidas, plus kelkite savo savivertę, kad galėtumėte labiau pasitikėti savimi ir būti labai konkurencingų vyrukų jaunikių. Pabaigai jums kortų patarimas. Namai, pastogės, taip stabilumas, džiaugsmas kasdien. Ir žiūrėkite, saugokit savo pinigus ir sveikatą. Ir dar kartą įspėjimas yra, žiūrėkit, kaip aš sakiau, ten, kur jūs gyvenate.
tie, kurie artimiai, kuriuos laikote saviškiais, atsargiai. Atsargiai su pinigais ir pasitikėjimu. Saugokit pinigus ir sveikatą. Ieškokit gyvenime stabilumo. Dabar dėl pagalbos. Kortos rodo, žinot, ieškokit pagalbos, kai jums reikia bet kokią formą. Psichologinės pagalbos, intelektualios pagalbos, žinių pagalbos, apie kurias aš sakiau. Nes pavyzdžiui, kodėl jūs sakote, nesiseka santykiai, nesiseka sukurti santykių, neina išlaikytų santykių. Vadinasi, jūs visą laiką taikot tą pačią metodiką ir vis darot, ir darot, ir darot kažkokias tai klaidas. Štai kortos sako, išmokit, iš naujo peržiūrėkit, nes nesvarbu, kiek kartų jūs tai dar kartosit, jum nesiseks. Reikia pakeisti taktiką ir metodiką. Ieškokit žinių, ieškokit pagalbos, paukokit laiko, paukokit save, va, žodžiu, čia pasiaukojimas ir išmintis. Jūs kardinaliai suprasit savo klaidas, ką jūs darot ne taip. Kažkas slypi jumyse, ne kitose žmonėse, jumyse. Reikia žinių, reikia susikaupimo, reikia brandos santykiams. Tai va, galimai, kadangi jūs taip desperatiškai bijote lipti vienas, labai norit sukurti santykius, gaunasi atvirkštinis efektas. Jūs ten susipažinstate su moterimi ir mergina ir kaip išprotėjęs bijote ją prarasti. Ir kuo labiau ją bijote prarasti, tuo daugiau jūs darote klaidų. Ir aišku, paradoksas tame, kad santykiai labai greit išyra. Tai va, pagalvokit apie tai ir sakau, pasimokykit, pastudijuokit, paieškokit, supraskit, kaip jums elgtis. Baigdama šius apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, taigi paklausykit šito patarimo ir jūs vienas neliksite, o būsite su moterimi, kuri net labai bus su jumis laiminga. Taigi, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.